Ir dar kartą labas vakaras visiems krepšinio aistruoliams. Sveiki sugrįžę į Cido Areną. BetSafe LKL pirmenybės. Aikštelės šeimininkai Lietkabelis, Panevėžys. Žaidėjų žaidžiančių Lietkabelyje. Taigi, net ir laimėjo Žalgiris šiandien. Šimtasis jai. Rovizakis. Iš tolėje yra su atakos pabaigos. Lietkabelis dar gali pasidžiaugti tuo, jog yra užsitikrinęs tą trečią turnyrinės lentelės vietą. Gali būti kur kas. Žemaitis po Akičių geras perdavimas ir gerai užbaigė tą. Gali išnaudoti, dar pasižiūrėsim. Berzinis iš trijų taškų zonos pataiko savo pirmąjį tritaškį. Vėl mažai sekundžių. Berzinis pašokdina Miniotą metą iš toli ir pataiko. Dar ir padidinti savo persvarą. Berzinis, trys taškai. Ką nori tą daro? Reikėtų, aišku, paminėti ir tai, jau tikrai iš neblogų padėčių atakuoja krepšį panevėžiečiai. Šiandien 109-20, išmuštas kamuolys Lovernui. Galimybė panevėžiečiams kosti į greitą puolimą. Kalaizakis Maldonui. Maldonas iš virtų variantų sunkiai yra. Na, jo. Jonas Mačiulis prie mūsų, aišku, prisijungs dar ne kartą. Žalgirį imasi traukti Džošas Nygau. Dar du jo. Gagičius gauna kamulį ir vėl ištampyta Žalgirio gynyba, Gipajus šoka prie Arenito, bet čia jau šok prie šokės. Dar kart bando atsidurti geroje vietoje. Oi, ir kaip gerai viską įvertinti. Lietkabelio klaida, Arelikas nesugraibo kamulio. Ir Ulanovo du lengvi taškai. Kietų taip daugiau ir nematėme, turėjo daug problemų gynyboje Marekas. O Panajotis Kalaizakis nepirkti ir Kauno Žalgirį, nugalėjus ir Vilniaus rytą. Šiandien žaidžia. Kaip iš natų, trys taškai. Pukevičius. Morelikas Berziniui išsikrauna iš viršaus. Buvo likęs ten. Laidos riba. Gerai laikėsi Maldūnas. Sunkus Lukošiūno metimas. Taiklus. Ir prieš tai. Taip. Nybau. Yra. Dabiušas Nybau. Vėluoja. Ir dar. Ui. Ir viena tikslesnių Žalgirio. Šiame sezone. Kiek daugiau nei 3000 žiūrovų stebė šį mačą. 104. Vienas paskutiniųjų, turbūt Lietkabelio išpuolių. Pataiko Kristupas Žemaitis. Kauno Žalgiris, aišku, iš jų pasimti turės labai daug ką. Kazys Maksvytis ir jo tiek trenerių štabas, tiek jo auklėtiniai.